Sveiki visi ir su mūsų žaidžia Kajus Light LTU. Tai pasikyčiau Nika. Dabar nežinau, gal nežinau, bet įvesiu tave. Pamatys tos pačius video ir tada gal iš savęs namų kažką nesakyti. O šitą dropinčių visus. Kad būtų net aš karo čia neturiu šautuvų tokio neturiu šautuvų taip neturiu tokio laiką dabar paimu ai ne paimu dabar paimu man nebūtų vienas daryt ar ką nes duris taip škanė būtų be galo įdomus aš žinau, ką aš apaimu. Bet tiesiog apaimu. Gerai. Matos, kad nieko gero. Nes neapsimokėjo labai reikia. Kad ginklas bent būtų paliktas tada jau suprastai gali čia kaip pušė visi ką čia neįmė a gal jau ne galėjo bus kadėjau tik per langą pasakų gerai. Jo. Tam. Gerai. Tas. Va. Dar geras. Gerai iš karto jau gerų žiūrytėm. Žiūrytų. Įtemai tiesiog iš tavęs jeigu kyla kodėl man pasklausim tai kodėl tai visų pirinkas yra kad aš žaidžiu ant aukščiausios grafikos ir man tai lagin pradeda žinau bet čia man lagas nesvarbu yra ką čia aš dabar manau padaryt net nebežinau šitas išmės daryti metą vadinam gerai su šitą ir su tą metalogą būtinai paims šitas tai nevienas o tiksliai gal iš labai aukštai skrendo iš tikrųjų nėra tavo vietų iš jau ten nėra ir kad gali ir jūs pavaikyti matyti dabar kas yra žiūri sunku bet aš jau vieną tiksiai ir pas vieną kartą žiūrėjau vienam žmogu be jokių tėjimų žaidžiu dabar ir buvau vieną kartą iš uosios bet iš antrą kartą ir sakoma antras kartas nemeluoja ir išėjo apsidžiūgiau jaurį ir pamatysite koks geriausias yra ligmo jeigu aš neišlošiu vis tiek ką žinau tada vis tiek parašysiu į komentarus ir nu ir tik parašysime ką žinau ką daugiau pasakysiu
košė. Nereikia man striukas. Nu, kad šiaip saugiau, bet manau, aš taip pat tik čia nieko nepridėsęs. Šiek tiek jau kitai. Kitaip visas žaidimas sudarytas. Dabar aš nežinau, ar man labai mašinų. Šiaip tai mašinų man reikėjo geriau, nes... Na, aš jau... Kaip, nežinau, kaip maudžiu, nuvaliau mašiną. Gerai. Nuvažiau. Ir į tokį būtą, ne? Labai didelis ten pastatas. Gerai, paliku mašiną. Toks išėjimis ten. Bet žiūri kažkas. Ta, tenais važiuoja, ne? Ir pasižiūri, kad ten mano mašiną. Šaudžių mašiną, nesgi. Žinom, visi gal, kad mašinos proksta. Neišnyksta. Kaip sakoma. Neišysiu, ne? Čia. Kas yra dabar keista, kaip aš jau prarodu life. Dar kas dabar pasakysiu, kad gerai. Yra neįtrė, taip bandai žinoti. Dabar pasiksiu specialiai. Dabar kas yra geras sveikinus? Ne A, ne C, ne M, tai žinu, kad tikrai. Ne, ką aš manau, C, ne B, kad tiesiog. Va, vaipo, ištų. C. C yra... 3 C yra pats geriausias lygmuo. Geresnių lygmens nugas. Gameplay'us dar bus, ką žinau. Va, Helix Jam, nežinau, gal reikia. Twisty Road. Dar ko aš norėčiau paklausti. Ar jūs norėsite video klausimų ir atsakymų? Jo. Uždokite man kokių klausimų, sakykime, už... Sakykime, nežinau. Tiesiog kokių nors klausimų, kokius aš galėčiau jūsų nu, tiesiog užduokit klausimus, kaip jūs manote, to, nu, kuriuos manote, aš jūs klausimus galėčiau atsakyti ir, nu, tiesiog pasakyti jūsų atsakymą tenais. Nu, nes aš video bus dabar toks, kad mes ieškosim žaidimų.
Nenoriu dabar sugrūst tokio video, juk. Taigi, kad ačiū, kad žiūrėjote, laikinkite, komentuokite, prenumeruokite ir ar ne, nepamirškite užduoti man klausimų. Iki.